Praėjo virš 3 mėnesių, kaip Lina su trenerio Jono priežiūra ir vedimu stiprina savo kūną, kad dalykai, kurie neturėjo galimybės išsivystyti savo laiku paauglystėj, gautų pakankamai energijos ir kokybiškai susiformuotų dabartinėme amžiuje. Šį kartą po treniruotės Linai dar nesinorėjo keliauti namo, tad pradėjo pokalbį su treneriu. Aš draugiams papasakojau apie šias treniruotės. Su šypsena prasitarė moteris. Neatrodė, kad bent kuri iš jų džiaugtųsi. Viena atrodė per aplinkui nudrasint ir vos neatkalbinėt bandė. Bet manęs jau nenustebino. Panašiai buvo ir kai tik su mano vyru santykius pradėjom. Atrodo, kad kai tik kas nors geriau man sekasi negu jom, galima tikėtis, kad bandys žodžiais pagadint. Užtat vyras šią iniciatyvą nuo pat pradžių palaiko. Ir pasikeitė jo elgesys su manimi. Dėmesio daugiau susilaukiu iš jo. Ir buvo minėjęs, kad patinka tokie pokyčiai mano. Nors nepasakė, ką būtent jis pastebėjo. Su pasimėgavimu pasakojo Lina įspūdžius. Dar gavau pasiūlymą treniruotis su pradedančiųjų bėgikų grupe. Tai norėjau jūsų paklaust, ar geras dabar laikas pradėti? Nes jau kaip ir praėjo tas laikotarpis, kaip minėjot, kur kūnas priešinasi pokyčiams. Ir pati jaučiu, kad dalykai normalizavosi. Nebūna tokių sunkumų emociškai kaip anksčiau. Tikrai su esama padėtim žymiai labiau susitvarkau. Kaip jums atrodo? Ar verta pridėti sportą prie mano tobulėjimo? Dabar tam nėra tinkamas metas. Tam, kad suaugusiam žmogui išsivystytų vidaus organai, kurie neturėjo galimybės to padaryti paauglystėj, reikalingas milžiniškas kiekis energijos pertekliaus. Jūsų kūnas dar tik pradeda apsipratinėti su mūsų projektu. Pradėjus ir sportuoti beveik tuo pat metu, visam jūsų organizmui būtų nebeaišku, ar toliau stiprinti jūsų vidaus organus, ar dėti energiją į bėgimo pajėgumus. Per šiuos kelis mėnesius matėsi, kad yra daugybė sričių jūsų gyvenime, kurios nuožmiai reikalauja emocinės energijos. Būtent nuo tokio tipo streso paauglystėje merginom tinkamai ir neišsivysto vidaus organai. Suprantu, apie ką kalbat. Taip ir man buvo. Dabar net negalėčiau ko nors konkrečiai apkaltinti dėl to. Atrodo, aplink mane tik geri žmonės buvo. Na jo, kitose srityse tai streso pilna. Aš galvojau, sportu kažkiek nuo to pabėgčiau. Nors tikriausiai čia priešingai verta daryti. Nebėgt nuo savų problemų ir emocijų prastų, o pasigilint, kaip aš čia jas susikeliu. Nes dabar aš jau ne paauglė. Daug sprendimų gyvenime galiu pati už save priimti. Taip! Atrodo, nevaržomai išsiveržė iš Linos. Man atsipalaidavimo labiausiai reikia. Tęsinys kitoje dalyje.